Šiandieną parodysiu, kaip atlikti tą sultingą kripto signalą visiškai nemokamai. Panaudojus mano registracijos linką, kurį rasite bio, įsidėję $100 arba daugiau, galite laimėti 28 dieną 5 PlayStationą. O dabar važiuojam. Kad atlikti signalą, jums pirmiausia, ką reikia padaryti, tai paspausti va čia apačioj tą nuostabų gražų ženkliuką Derivatives. Čia, kur matote MTL, čia renkatės valiutą, kurią norite tradinti, tai yra, su kuria norite atlikti signalą. Tai gali būti Bitcoinas, Ethereum, nesvarbu. Spaudžiame čia. Tada pasirinkite, kokį norite atlikti signalą. Limit ar market. Pasirinkę market signalą, jums iš karto signalą atidarys už esamą marketo kainą, kurią matote štai čia. Biškį aš uždenginu, bet jūs tikrai, manau, suprantate. Limit orderį Pasirinkę limit orderį, jums atsiranda order price. Kas yra order price? Matome čia, kad dabartinė kaina yra 1.1707. Tai tarkim, mes norim, kad mūsų signalas atsidarytų pasiekęs 1.2 kainą. Tai į order price įrašom 1.2 ir mūsų signalas atsidarys tik tą akimirką, kai pasieks va šitie skaičiukai 1.2. Pinigų sumą, kurią norime padėti, renkamės judindami va šitą juostelę. Ją judinam ir va čia, kur yra cost, mums čia rašo, kiek mes dolerių ruošiamės padėti ant signalo. Tada galime pasirinkti svertą arba kitaip žinoma leverage. Ką darome, spaudžiame čia, kur yra cross 10x. Atsidarę matome isolated ir cross. Isolated reiškia, kad pasiekus minus 100% mūsų signalas susidaro ir daugiau mes į minusą neįsim. Pasirinkę cross, mūsų signalas pasiekęs minus 100% gali nueiti ir į minus 200%, į minus 300%, nes pradės traukti pinigus iš mūsų balanso. Čia matome svertą, tai yra leverage. Mes pasirenkam kokį norime. Tik tai reikia jį labai atsakingai rinktis ir aš jums tuoj paaiškinsiu kodėl. Tarkim, mes pasirenkame 10x ir spaudžiame čia apačioj save ar done. Dabar nematau per knopkę. Taigi, pasirinkome 10 svertą ir čia matome dabartinę kainą. Jeigu mes renkamės atsidaryti long signalą, mes gausime pelną, kada valiuta kyla. Tai tarkim, šita valiuta pakyla 1% ir tą 1% daugina iš mūsų pasirinkto sverto. Ir mes gauname 10%, jeigu jinai pakilo. Jeigu jinai nukrito, gaunam minus 10%. Bet atsiminkit, kad mes galime atsidaryti ir short sell poziciją. Tai reiškia, kad mes pelną pradėsim gauti ne kada valiuta kyla, o kada jinai krenta žemyn. Tai tarkim, šita valiuta dabar pradeda kristi žemyn ir nukrenta 1%, tai principas išlieka toks pats, tik kad mes gaunam pelną, kai jinai krenta. Nukritus 1%, 1% daugina iš mūsų pasirinkto sverto ir mes gauname 10% pelno. Bet jeigu mes esame atsidarę short poziciją, kas vyksta, valiuta kyla, mes tada gauname minusą. Prieš pasirenkat long ar short, visada nepamirškit nusistatyti take profitą ir stop lossą. Spaudžiame TPSL, mums atsidaro tokia lentelė ir į take profit įrašius skaičius, juos pasiekus, mūsų signalas susidaro automatiškai, arba mes galime rinktis 10, 25, 50% ir juos pasiekę, irgi ten atsiranda automatiškai skaičiai, juos pasiekus užsidaro signalas automatiškai. Įrašius skaičius į stop lossą arba pasirinkus vieną iš šių nurodytų procentų, juos pasiekus arba būtent tą nurodytą skaičių pasiekę stop lossas, mūsų signalas susidaro automatiškai ir toliau į minusą nebeina. Ir dabar, kai mes atlikom visus žingsnius, galime pasirinkti, kokį signalą norim atidaryti. Long ir gauti pelną, kai valiuta kyla, ar short ir gauti pelną, kai valiuta krenta žemyn. Viskas taip paprasta.